Labas, Kestas čia. Šiandien gaminsiu debesų purumo apkepą. Taigi, man prireiks pirmiausia manų kruopų. Dedu 5 valgomosius šaukštus manų kruopų. Supilu 200 ml pieno. Ir palieku manų kruopos išbrinkti bent jau pusvalandį. Atskiriu 7 kiaušinių baltymus nuo trynių. Kiaušinio trynius išplakame gerai su 4-6 šaukštais cukraus. Dedu 950 gramų pusriebės varškės, 9% parašyta jinai. Ištirpiname 100 gramų sviesto. Supilu ištirpintą sviestą. Pusarbatinis šaukštelis druskos. Dedu išbrinkusios manų kruopos. Ir viską gerai išmaišau. Viską gerai su blenderiu pertrinu. Su blenderiu sutrinkite visą savo varškę, kad nebūtų stambių gumuliukų labai daug. Tik atsargiai, varškė ganėtinai tvirtas dalykas ir blenderis gali neatlaikyti. Gerai, išplakame baltymus. Dabar labai lengvai visus baltymus išmaišome. Ir dabar visą tešlą atsargiai supilu į kepimo indą. Ir nemažiau kaip valandą laiko 180 laipsnių temperatūroje kepame. Ir pažiūrėkite, kaip pagal jūsų orkutę, pagal jūsų kepimą, ar jau pakankamai jums patinkantis apkepas gaunasi, jeigu ne, tada palikite ilgiau.